Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveikinu visus Žalgirio fanus, komandą, administraciją su pergale. Ta pergalė dar saldesnė, iškovota geroj kovoj. Turbūt reikia pagirti ir savo oponentus, kurie davė gerą kovą. Ir kolega Giedrius Žibėnas su savo treneriu štabu ir žaidėjais davė gerą kovą. Kaip patys matėt, mes šiek tiek pasėdė, laikėmis kovom iš paskutiniųjų, bet nebuvom tokie šviežas, tokie geri, kokie buvom sezono vidury. Bet valios pastangom, savo žiūrovų, savo salės pastangom apgynėm savo Kauno tvirtovę ir laimėjom pergalę. Tai treneri, pirmasis titulas savo LKL karjeroje. Trečioji bandymų berods, ne? Su Neptūnu ir Lietkabeliu buvo kiek malonu iškovoti. Bandymų buvo daugiau, tik tai finalas trečias turbūt. Tai visų pirma, būdavo labai sunku laukti, kai varžovai švenčia. O tu dar turi nueiti konferenciją, dabar kitoks šiek tiek jausmas, kai tas laukimas neprailgo ir link to jau. Kaip šinį pradėjau treniruoti nuo 2000 metų, tai kad 20 metai sunkaus darbo ir pagaliau Lietuvoje pirmas. Ar antroje pusė 11 minučių Aizija Taylor ant suolo laikė, kad užkrautumėt jam lemiamai atkarpai, kai jis nulaužino? Na, jis vienu metu, kai išėjo, šiek tiek gal nebuvo per daug perlaikį kamuolį ir panašiai. Taip, kad mes be jo grįžom į rungtynės, o tada jisai išėjo ir uždavė tą paskutinį akcentą, net nežinau kiek, mačiau, kad jis daug taškų pelnė ir parodė, kad turi charakterį ir gali žaisti tokias lemiamas rungtynės. Ar jis padėjo taškai MVP diskusijai? Internete dar žmonės diskutuoja, Teimaras ar Butkevičius, Kazio Maksvyčio akimis, kas yra šios serijos MVP? Na, pažiūrėsim, ką išrinks. Ir Teimaras, Butkevičius, ir Ulanovas, kad sulauksim. Treneri, pirmieji jūsų nuo pradžių iki galo metai Žalgiryje, iš savo asmeninės patirties, ką darėte metai? Labai sunkus metai. Visi klausia apie tą, apie krūvius tos, kurios tenka patirti tiek Lietuvos rinktinį, tiek Žalgirį. Galiu sakyti, kad Žalgirį tie krūviai yra didesni, ypatingai sunku yra su emociniais krūviais. Tavo kiekvienas rungtynės, kiekvieną veiksmą analizuoja dėmesys tiek šiaip paprastam gyvenime, tiek na, kartais nusibosdavo savo veidą žiūrėti per žinias. Pažymius rašo žurnalistai. Vertina, kurie kartais, na, ir supykdavo man jų kartais, na, neturi, atrodo, nei krepšinių įsilavinimo, kiti net neturi žurnalistinių universiteto baigimo, bet sėdi ir rašo treneriam ar kažkam kitam pažymius. Na, bet turi tą praeiti, turi užsiauginti skūrą. Ir, kaip ir sakiau, šiek tiek komanda pasėdo, bet žaidėm iki galo, buvo netekčių, buvo daug besikeičiančių situacijos. Tuo pačioj finalo serijoje, na, šiandien nebuvo aišku, ar nužais. Jeigu matėte, svilavo, jį pradėjo jausti skausmus kojos. Nebuvo, aišku, dėl Rolands, bet grįžo ir davė gerą impulsą. Taip, kad toks sunkus sezonas su įtampa intriga iki pat galo. Taip, kad turbūt, jeigu išsiplėčiau per daug, įgavau patirties, užsiauginau skūrą, bet nervų kainavo nemažai. Užsiminėjote apie pažymius, o pagal komandai pažymė, pats įrašytumėt už visą sezoną. Nedaug trūko, tas pažymys būtų buvęs blogas. Na, kiti gal labiau vertins, ne, bet norėjusi geriau play-offose su triukšmautu. Tikrai nebuvom geriausios savo formos, nes uždėjom geriausių rungtynių. Aš kalbau apie Eurolygą. LKL play-offai taip pat mes išsisėmėm turbūt per ilgą sezoną ir šiek tiek, sakyčiau, antra pusė gal šiek tiek prastesnė už pirmą. Na, bet geras vertinimas. Ar Aizija Taylorą stipriai pasikėlė tą vertą, sakykim, dėl pasilikimo kitam sezonui? Na, su jo diskusijos dėl jo žaidimo nebuvo. Buvo vienu metu kilę diskusijos dėl jo traumų besikartuojančių, kad jis gali įmest daug taškų. Jau prieš tai sakiau, jisai Ispanijai buvo rezultatviausių lentelės viršui, taip kad jisai turi tą.
Žalgirio sezonas kažkiek buvo toksai galbūt jeigu Evansas nebūtų gavęs traumos, galbūt jeigu šitas Tayloras nebūtų irgi traumingas toksai, ar jūs irgi pagalvojat, ką šitą komandą dar galėjo nuveikti, jeigu būtų viskas sukritę tos kortus į savo vietos? Be abejo, galėjom daugiau nuveikti, jeigu kalbant vien apie rezultatą, tai galėjom daugiau nuveikti Eurolygoje. Tiek LKF, tiek LKL, braškančiai, bet pasiėmėm tas pergalės, išsikovojom sunkių darbų. Be abejo, man kaip treneriai norėjus lengvesnės duonos, visi norėjo 3-0 ir atostogų, bet Rytas žaidė gerai, rizikavo, atidavinėjo mums tolimus metimus, išmušinėjo iš derinių. Taip kad įvertinti rezultatą, tai rezultatas geras, bet šiaip norėjus dar daugiau išspausti. Kaip jums atrodo, kurie krepšininkai didžiausia žingsniai į priekį žengė per sezoną, kas jūs galbūt nustebino? Na, dabar taip staiga sunku pasakyti. Manau, kad visiems tiek ir Rygis, tiek ir tas pats Kevarijus, tiek ir Aizėja, na, žaidė vidutiniokų komandai, neturėjo tokios play-offų patirties ar tokios lyderio rolės. Na, Rolandas dėjo nemažą žingsnį. Arnas darė tą, ką ir tikėjaus, Edgaras tą, ką ir tikėjaus, Laurinas, Tomas, tą, ką ir tikėjaus, Lukas, atkarpų žaidėjas, kuris gali nulemti rungtynės, tą, ką ir tikėjom. Na, daug, sunku iškirti kažką. Sakot, Lukas, atkarpų žaidėjas, su Lukas Lepavičiu dabar kalbėjo Rubinis, ir pažino, kad jam šitas sezonas buvo prastas. Kaip jūs vertinat jo sezoną, kaip pavyko su juo rasti bendrą kalbą, kaip pavyko į savo žaidimo planą išmaišyti Lukas Lepavičiu, kaip matot bendrą ateitį kitame sezone? Na, matom šviesią atintį. Lukas blogai žaisdavo prie kai kurių gynybų, prie kai kurių gynybų atsiskleisdavo geriau, taip kad manau, kad jis šiek tiek per daug savi kritiškai. Jisai gal neturėjo puikų sezoną, bet turėjo gerą sezoną, svarbu, komanda viską laimėjo. Jisai darė savo darbą. Aš jau komanda stipriai keisės lygų kūno? Žengiant dabar į kitą sezoną. Na, jeigu mums pavyks su tom pirmom opcijom ar su branduliu išlaikymu, tai tų pasikeitimų gali būti nedaug. Tai priklausys, kaip pavyks likusios derybos. Klausim, ar Brazdeikio apie jo kitą sezoną, jisai sakė, kad nėra apsisprendęs, vyks į Kanadą, palisės. Kaip manot, kur linksta jo širdis, ar norėtumėt matyti komandą ir kitą sezoną? Manau, kad jo šiektis linksta link NBA, daug dėl, kad jis ten patektų, bet jeigu nepateks, manau, kad didelis šansai, kad liek Žalgirį. O dėl jo, tai be abejo, kaip jaunas žaidėjo, banguotas žaidėjas, buvo visko, bet kita mokykla, kita koncepcija, jisai irgi gavo patirtį ir kitais metais bus kitoks, manau, kad geresnis. O yra kažkokių sričių žaidime pozicijose, kur norėtumėt pastiprinti, tarkim, metikų geresnių ir taip toliau? Na, jau prieš tai mes norim išlaikyti tokią pačią gynybos koncepciją, norim šiek tiek prisidėti žaidėjų metančių, išplečiančių aikštelę, žaidėjų kūrenčių. Turbūt taip, tai jeigu ir aukšto ūgį dar orientuosimės į tai, kad būtų metantis žaidėjas, kad būtų metantis ir tuo pačiu kūrėjas. Na, dabar yra įprasta ne su vienu, kartais su dviem, kartais net su trim kūrėjais, kaip žaidžia Anadolu. Taip kad link to, manau, kad gynybą mes esam pakankamai tvirti, šiek tiek pridėt kūrybos ir kad galėtume išplėsti aikštelę su metikais. Treneri, laukia įtempta vasara, kaip apskritai dabar atrodys jūsų tas poilsis iki rinktinės ir kaip atrodys komplektavimo darbai jūsų Žalgiryje? Na, jeigu kalbant apie vasarą, tai žinai, kaip niekad bus ilga man, tai 5 savaitės poilsio, aišku, 5 savaičių nepavyks, ir Žalgirio komplektacijos dabar ir rinktinės kažkokie sprendžiami klausimai, bet 5 savaitės yra nemažai, prieitais metais turėjom 2 savaitės berods, ir tai nepilnas, bent aš turėjau poilsio, taip kad pirmąjį jau turim susirinkimą dėl Žalgirio komplektacijos darbų, užbaigimo ir turbūt dėl rinktinės paskutinio klaustuko ir išeina atostogų. O pasirašymo planas keisės ar toliau bus patikėtas Gintarui Krapikui? Toliau bus tas pats, aš dirbsiu su rinktinė išskyrus langus, o pasirašymo vadovas Krapikas ir Sabonis. Dar grįžtant prie šią sezoną, matom, kaip strigote LKL atkrintamosiuose.
Ar išmokėte kažkokią pamoką kitaip darytumėt kitą sezoną jau po Eurolygos ir ruošiant žaidėjus LKL atkrintamosiom? Na, turbūt sezonas ilgas, nedėt koncentracijos į sezono pradžią, gal net vėlint pasiruošimą, kad bijau suklyst, berods sužaidėm 92 rungtynės, jeigu man su draugiškom ir su paskutiniam, jeigu ne 93. Taip kad čia yra tiek žaidėjai, kurie buvo nuo pat sezono pradžios, Ulanovas, kiti, tai regionieriai, tai čia yra didesni negu NBA grubiai. Turėt po rungtynių pokalbį su Giedriumi Žibėnu, aš kaip suprantu, tiesiog iš mandagumo gal kažkam frazę apsikeitėt, bet gal atskleistumėt, kuo man apsunkino Rytas jums dar gyvenimą šitoj serijoje, nes buvo favoritai vis dėlto? Na, kaip minėjau, atėjom ne super šviežus, šiek tiek neoptimaliausiai savo formai. Rytas pagrindė, ką dar jūs tą matėt, pagrindė spaudėsi nuo rizikavo ties mūsų nemetikais, ties driveriais. Ir tas jam gana ilgai pasiteisino. Kartais net, na, čia turbūt, kai pradėjo dirbti treneriu, buvo dar amžinatelis Stanislovas Tonkaus sutankinta asmeninė gynyba, kai visi viena koja baudos aikštelė, kartais buvo ir tokia gynyba, bet jiems tas teisinosi ir jie kaip mažesnė komanda, manau, turi rizikuoti, na, būtų rizikinga turbūt palikti ar su Brazdeikiu, ar su Ulanovu viens prieš vieną, jie rizikavo, jie šiek tiek arčiau laikė metikus ir uždarinė erdvės nuo nemetikų, nuo didelių žmonių ir tai mums apsunkino. Edgaras Ulanovas po rungtynių ant parketo turėjo tokią gražią žinutę, kad ačiū fanams, kad jie susitelkė tam lemiamą mūšį dėl LKL titulo. Kokia jūsų žinutė būtų fanams po šitą finalą? Pirmą kartą tokio situacijoje yra tiek liečiant Eurolygą ir LKL, kai net išvykose toks didelis palaikymas, toks dėmesys, kaus vienos pusės, jisai įpareigoja, kad nenuleisti rankų kovoti ir kartais net nesmagu pralaimėti, jeigu šiandien būtų tekę pralaimėti prie tokio savo palaikymo. Tai, kad manau, kad fanai mus užkūrė ne vieną kartą, mum komandai gerai, kad jie mus palaikė morališkai, emociškai, klubui turbūt gerai, nes ir salė, ir bilietus išpirko, taip kad su tokio fanų palaikymu, su tokio fanų baze, na, žiūrėkite dabar tendencijos Europos krepšinį, Partizanas, Makabi, su dideliam fanų bazėm komandos toliai eina. Nebuvo trenerį LKL pilnos Žalgirio arenos 10 metų. Galbūt vertėtų pagalvoti tokiam aplinkybėm apie seriją iki 4 pergalių finale, ar dabar tokios minties pykina šiek tiek? Dabar tai pykina, nes, kaip jau minėjau, beros 93 rungtynės žaidim. Galbūt klystų vienas rungtynės. Skaičiavau dar, kai žaidim su Lietkabeliu. Taip kad. Dabar atrodo gerai. Jums gal norėtas daugiau, aišku. 3-2, gal Vilniui 3-3. Na. Labai buvo gaila Vilniaus, turėjom geras rungtynės, paleidom antrą pusę ir rungtynių gale turėjom persvarą, kurios nesukontroliavom. Ir, žinot, pralaimint tokias rungtynės, kad kartais gali visas čempionatas nuplauktumėt. Savo fanų dėka grįžom į Kauną ir apginėm savo tvirtovę. Aš kaip suprantu, jūs treneris iš esmės sakot, kad nėra tas skirtumas tarp Ryto ir Žalgirio šiuo metu 10 taškų, kuris baigęs 7-5 rungtynės. Tiesiog, kad Žalgiris nebuvo toks, koks galėtų būti, sakykime. Kažkiek Rytas mūsų įstūmė į tą padėtį, bet manau, kad ir mes nebuvom savo geriausią versiją. Bet kabinomės valios pastangom, nusitraukim pergalę. Prisiminėt, kad fanai užkūrė, bet atrodo, kad ir Markusas Fosteris ne tik užkūrė jūs, bet ir supykdė antrajame kelnyje. Buvo noras papurtyti Fosterį? Daug buvo noro, bet žinot, esu vyr treneris, esu padidinamu stiklu, taip turiu valdyti savo emocijas, bet be abejo. Reikia atiduoti auklę ir Fosteriui, kad ir kiek mes jo Žalgirio fanai galim nemokėti, bet jis nemylėti, bet jisai tempė paskui save komandą, kažkiek provokavo, bet tuo pačiu žaidė provokuodamas, jis tame gerai jaučiasi. Ir jisai buvo vienas iš priežasčių, kodėl šiemet Rytas buvo taip arti. Ne tik Fosteris, bet ir Gorhemas, matėme, dažnai eidavo į tas konfrontacijas su Sirgaliais, tie treštokinimai Žalgirio žaidėjų veiksmuose, tarsi to nematėme. Buvo nurodymas iš komandos viršaus, kad nesivelti kažkokius nereikalingus dalykus, ar čia žaidėjai patys iš savęs? Buvo nurodymas nesivelti, po to jau buvo nurodymas, kad mes per daug ramus, ypatingai Vilniui, tai
Aš tengiamės, bent prašym, kad patausotų savo energiją krepšiniui. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.